Gavom dovanų nuo šios dienos rėmėjo Ridex. Žodžiu, čia starlečiai yra būgnai galiniai, nes mūsų jau yra nieko gero ten iš jų nelikė. Iš esmės jau sudilė, bet jų ten taip kažkaip ir nekeičiau, to labiau, kad reikia kartu su guoliais keisti. Tai turim čia būgnus abiejų pusių naujus, rato guolius. Ir tada puntukui dar reikia priekinius stabdžius atnaujinti, nes ten ir diskai supuvę, ir kaladės, viskas ten nieko gero. Tai diskučius užmėsim ir Ridex naujas kaladėlės. Pirmiausia, dabar nestaliuosim į puntuką priekinius stabdžius, viską reikia atnaujinti, nes realiai tai stabdžiai yra šiaip pas puntuką, jeigu stabdžius spustelni, ta prasme šiaip jautrumas jų, tai atrodo, kad labai neblogas, geresnis negu starlėto. Bet jeigu reikia, kad priekiniai stabdžiai ten slystų, ar nu, iš esmės staigiai stabdyt, tai šitos suknistos euros padangėlį seno Ruriko laikų niekaip jų neįmanoma praslydint, ne kad kauktų, spaudė iš visos jėgos, atrodo, kad neveikia atsistiprintuvo stabdžių. Nu, iš esmės, stabdžiai priekiniai ne kažką tikrai, tai va, sumesim naujus pagaliau ir aš galėsiu saugiai važinėti. Kas dar šiek tiek nustebino netgi, kad pagal tokią kainą dar šitos kaladėlis yra kartu su anti-squeako ta plokštelė, nu, taip sakant, kur mažina cipimo galimybę. Na, po to prieisim prie starleto. Ir aišku, kad aš labai dėkingas Ridexui esu, kad jisai būtent remia šį epizodą. Ir, nu, čia toksai gaunas ir dedikuotas jiem, nes tikrai, manau, nusipelnė už tokį žygdarbį, tai prieisim naujus stabdžius. Nors iš esmės pats video formatas čia nelabai ko skirsis, kaip ir tradiciškai, tik tai, kad detalės gauna mes dovanų ir montuojam ant savo mašinos. Tai pirmiausia pasikelia mašiną ir jeigu keltuvas į kėbulą nesulindo, tai tada labai gerai ir galim nusimti ratuką. Matome čia seną supuvusį reikalą, bandysim atnaujinti. Čia keičiasi šiaip visai paprastai, tuoj pala iššipruosim šitą mechanizmą. Išsikala čia špilintukas, kurį reikia prieš tai čia, tiksliau, reikia prieš tai čia ištraukti fiksatoriuką. Išsikala špilintukas ir atsiverčia visą supertas į viršų, nereikia net čia sukti. Praktiškai kaip Porsche kokio. O koksai mielas špilintukas. Bet kadangi mes keisim ne tik kaladėlės, o ir diskus, tai mums reiks atsisukti ir apkabą visą, ką mes tuo ir padarysim. Ir šiaip čia reiks viską išvalyti, kadangi čia rodiukai nevaikščio normaliai, tai gali strikti kaladės, diskas, suportas, kažkas tais. Ir taip sudrožti kreivai kaladės, netolygiai dilt, vieną pusę tik tai dirbti ir panašiai. Kaip čia matom, kaladės įsėdė normaliai, tai va reikia išvalyti visus. Šitus supranti, nu, tas vietas, kur sėdė kaladė, kad nu, vaikščiotų tvarkingai. O čia matau nieko gero su pačiu suportu irgi, gumelėje suskeldėje. Tai panašu, kad atidėsim visą šitą reikalą kitai dienai. Jingle.
kadangi mes čia perinkom supratus už tai, kad abiejų buvo gumeliai suplyšę, tai žodžiu, kai suplyšę, tai reiškia, kad greitai užstriks, nes ten drėgmės patenka ir prirūdyje, ir jau buvo prirūdyje šiek tiek, bet dar netai baisiai, tai laiku viskas padaryta. Ir dabar reikia norint supartus, norint sistemą visą stabdžių, tai iš esmės, nu, priekį, nes ten tą supartą, kurį tvarkom, tai tą ir norinam, abu suportai tvarkyti, abu reikia ir norint, tai kaip matėte, užsukom norinimo taškus, ten viskas priveršta yra, tada išėmėm lentutę, ten dapildėm skysčio ir dabar procedūra tokia, kai vienas esi, aišku, čia ne visom mašinom iš tikrųjų. Užtenka už tai, kad kitom ypač ten, kai būna galiniai suportai su rankiniu tom kojelėm, tai ten tas norinimas sudėtingesnis, nes ten turi iš visur tos oras daugiau iš kur žodžių išeit. Bet iš esmės, bet kokiu atveju geriau negu nieko, tai kai vienas esi. Tai po šitų dalykų, kur atlikau, paspaudom pedalą, kad kaladėlis išlystų. Nu, tiesiog ne išlystų, cilindriukai iš suportų išlystų ir viskas atsistotų į vietas. Spaudom, kol atsistoja. Čia iš esmės bus pedalas vis tiek košiai, jisai nesukėtės. Ir dar kitas dalykas, geriau greitai nespaudyti. Štai, kad jei greitai spaudom, tai pasidaro burbulai ir ten toj sistemoj, žodžiu. Na, esmė, kad tas oras iš vis ten užputoja ir norint sistemą sudėtingiau yra. Tai geriau, žodžiu, nepersistengti. Su to spaudimu žiūrim, kaip čia skysčio, pakrito, viskas ok. Dabar pasiimam geriausia tokį reikaliuką su žurnale, nes ir vizualiai matom, kaip viskas vyksta. Ir šiaip neprilaistom belę to skysčio, kaip visiškai nėra reikalo jį prilaistyti. Atsukam tą žurnelę ir laukiam, kol pradės eiti skystis. Iš tikrųjų galima buvo šitą padaryti ir prieš spaudant pedalą. Nu, iš esmės nelabai ko skiriasi, principe visas šitas dalykas. Čia kaip matom, pradėjo eiti jau su, žodžiu, oro su skysčiu, bet dar yra oro. Tai laukiam, kol išeis. Abu nuleidom ratus, išėjo oras visas. Galim dabar eiti paspaudyti pedalą vėl. Dabar jisai žymiai kietesnis. Tiesiog praktiškai viskas ledas. Bet neapsidžiaugiam labai, einam dar kartą praurinti. Nes dar bent šiek tiek turėtų išeiti. Tai šitas čia labai minimaliai smulkių burbuliukų išėjo. Iš kito irgi čia beveik nieko nėra. Bet šiek tiek išėjo. Tai kaip ir yra tikimybės, kad nereiks daugiau čia orint nieko. Aišku, jeigu su draugu mes orinam spaudant pedalą, arba bent jau dabar vat reiktų paspaudyti dar pedalą, kad užtikrintai visą orą išstumt. Bet kadangi mes neturim draugų, ir šiaip šitas būdas yra toksai, kur be draugų, realiai padarim, ką galėjom. Ir šiaip jau aš bent jau visada pasidarau iki šitos vietos pats vienas, va taip, va grinai lygiai taip pat. Už tai, kad sutaupai draugų laiką. Ir kitas dalykas, kai jau tik tai pradedi orint stabdį ir iš karto minkai ten, žodžiu, iš tą tuščią pedalą, ten atsuki, išeina oras, vėl minkai, vėl išeina tas oras, pusę valandos ten minko per 10 kartų. Ir iš esmės tas skystis tik tai su oru susimaišo, užputuoja be reikalo. O čia va tiesiog nusileidai samateku vadinamu rusišku tokiu pavadinimu. Jisai tas skystis nueina, išeina viskas, kiek turi išeit, tada jau normaliai praorinai su pedalu spaudant. Ir pilnai tvarkingai nusiorina sistemą, be jokių putų ir be jokių ten grėsmių, kad reiks dar nuorinti, nes bus nenusiorinę kažkas labai. Iš esmės, tokiam paprastam suportui vieno cilindriuko, čia žiūri viskas samateku labai neblogai nusiorina. Tai varysim pralėk, pažiūrėsim, kaip stabdžiai dirba. Aišku, tai pakeitus naujus stabdžius ir nesvarbu, ar tik kaladės, ar ir diskus ir kaladės, bet visada jiem reikia prisidirbti. Jeigu diskai pakeisti dar, tai reikia dar ilgiau prisidirbti. Beje, tipsiukas. Visada norinimo taško uždėt kamštelį tą, kur priklauso. Tada, ta prasme, žymiai sumažinam jo galimybę užrūdyti. Ir dar būna, jeigu be kamštelių, kad nors atsisuka, bet jisai vidui prirūdėjęs ir skysčio nepraleidžia. Tai bet kokiu atveju kamštelį reikia būtinai visada žiūrėti, kad būtų. Nebūtų ten įtrūkęs ir panašiai. Ir sriegį, jeigu jau užsukam pilnai, arba nu šiaip aš mėgstu šiaip išsisukti į pilnai ir tiesiog užtepti tepalo tiršto ir įsukti atgal už tai, kad nu, tiesiog sriegis neprirūdytų. Tokiu būdu atitolinam arba galima sakyti visiškai išsprendžiam tą problemą, kur vat kaip kad buvo vienam suporte, šitas atsisuko dar šiaip netaip užkalus galvutę ten žodžiu padaužius, o
anas nulūžo ir teko virint varžtą. Nu ką, pirmą kartą pastabdžius stabdį visiškai neprisitrynus, stabdo taip pat kaip ir su senais stabdžiais. Panašu, kad turėtumėm finalę gauti neblogus stabdžius. Puntuko stabdžiai jau plus minus prisidirbė ir kaipgi stabdo jie. Eik tu gul, žvėris. Pereikime prie starlečiaus. Ir mes čia turim galinius būgnus. Tai visų pirma, ką mes turim padaryti, tai guolius susipresuot. Tai yra kūginiai guoliai, verdžiami. Reiškia, kad juos reikia priveržti atitinkamą jėgą. Tiesiog sakant, netgi ne jėga, o tiesiog pagal klibėjimą veržti, kol nekliba. Principė, tai čia mes kai veržiam, tai tiesiog didinam įvaržą, didinam ir kai atsiriame, tai viskas būna ok. Na, čia šitį guolį yra pačiam būgne, visas reikalas keičiasi. Turi įsipresuoti pirmiau šitas abojimas, o tada dedasi guoliukas ir šiuo atveju dar toksai kaip mandžetukas įsipresuoja, kad būtų sandaru iš šitos pusės. O iš kitos pusės tai irgi abojimas įsipresuoja ir įsideda guoliukas. Koks čia yra netikėtas reikalas, tai kad čia yra abojimai įpresuoti. Mes nusiperkam būgnus, nusiperkam guolius, naujų galim nepresuoti, nes jau nauji yra būgne. Sumetam tiesiog guoliukus ir viską surenkam. Nu, aišku, šitą reiks įpresuoti dar, kai guoliukas įsideda. Bet esmė, kad nu, nereikia senų, aišku, čia nereikia išpresuoti, nes keičiasi viskas nauja. Ir iš tikro, tai čia man dabar žymiai sumažinau darbų. Norėjau aš presuoti abojimus ir tada mašina tik tai keltis, nes mes juos galim susipresuoti be mašinus. Bet jeigu jau jie yra vietoj, tai mes neturim ką veikti, reikia iš karto į mašiną keltis. Spirgis viduje. Na ir keisime šitus supuvusius būgnus. Tuo pačiu ir trasus pakeisiu, nes čia tie seni kažkokie papigiai buvo pirkęs ten lievus. Būgnai, guoliai, kaladės. Ir visų pirma, tai viršui pasidarysim darbelį. Tai atsisuksim čia trosą. Tiksliau atsukti čia nereikia, nes čia yra tik vienas trosas. Ir paskui dugne jie išsišakoja jau į du, į abu ratus. Tai mes tuos, kuris išsišakoja į abu ratus, tuos ir keisim. O šitas liks senas. Tik tai ką dabar reikia padaryti, man tai čia atlaisvinta įtempimą ir paskui, kai pakeisim jau viską, sukelsim kaladės iki galo, viskas bus tvarkoj, tada tik tai šį čia įtempsim vėl tiek, kiek reikia. Pasigūtėm dulkės, kad būtų smagiau čia dirbti šitoje vietoje ir dabar pirmiausia mes ką pasitikrinam, tai ir mūsų cilindriukai neleidžia. Nes būgninių stabdžių cilindriukai mėgsta leisti skystį. Čia sausa, labai gerai.
taip pat ne, ar neprirūdyje irgi pamatom tą dalyką. Kitoj pusėje irgi sausa, labai gerai. Tai dabar išsiimsim kaladėlės ir žiūrėsim, kaip čia kas toliau atrodo. O šireliai viskas turi būti gerai, nelabai čia kas daugiau gali negerai atrodyti. Čia toksai biškį netradicinis gal principas yra šitų kaladėlių prispaudimo su tokia vat vėlele. Bet iš kitos pusės labai patogus, nes vat išėmėjai ir viskas. O kitose būna, kad čia spiruokliai ir čia spiruokliai spaudžiančios, o čia tik tai vienas šitas. Netradiciška, bet labai patogu. O toliau mes praktiškai galim visą išsiimti mechanizmą, tai tada sekantis reikalas šitus iškabinam su spiruoklytėm šplintukus. Čia kad būtų patogiau, taip galim susinerti ir pasidėti. Tada kitas pasisuka 9 laipsnių ir išsiima viskas kuo puikiausiai. Na ir ką, mūsų kaladėlis praktiškai pačios jau krenta. A, dar čia pačioje yra viena spiruoklė, bet mes jos nenuėjime, tiesiog va tai va, išnersim su visom kaladėlim. Labai viskas fainai ir tada lieka tik tai trosas, kurį galim taip persivertę, kad būtų patogiau, va taip pat smagiai išnarint. Tai dabar, kaip aš darau visą laiką, tai viską susidedu kaip buvo, ta prasme ant žemės pasidedi kaip buvo viskas. Ta spiruoklė irgi aš reikia įkabinti atgal, kad viskas būtų kaip buvo. Nebūtinai įkabint viską ten į vietą, bet iš esmės viską susidėti taip kaip buvo, kad žinotumėm kaip surinkti atgal. Nes kitą kartą, jeigu neprisimeni, tai pražaidi ten pusę valandos, kol supranti, kaip ten turi susidėti kažkas, tai ar kažkur spiruoklytė, kur turi įsikabinti ir panašiai. Tai va, tai tokį cielą gabalą ir pasidedam, o kai naujas dėsim, tai viską naujai perdėsim tiesiog nuo senų ant naujų. Na, o dabar trosą išimsim. Atsisukam čia du varžtelius 10. Ir trasas turi popint lauk. O. Ir viskas čia yra ready, viskas pasiruošę. Cilindriukas vaikščio, čia reikia atsargiai, kad jisai neiššoktų, nes jei iššoks, tada kaip minimum reiks norint sistemą, kaip maksimum reiks keisti cilindriuką ir norint sistemą. Tai serdom kitą pusę ir pradėsim surinkinėti. Naujas trasas vietoje, galim sumest kaladėlės. Fiksuojam trosiuką. Taip. Dar būtinai reikia šitą daikčiuką susitepti sriegį, kad sukiotųsi lengvai. Nes čia yra automatinis pakėlimas kaladėlių, tai kai mes spaudom stabdį, jisai tas šplintukas aukštyn žemyn vaikščioja ir po biškį suka šitą plečią, jeigu reikia. Jeigu yra laisvumo daugiau negu reikia. Taigi būtinai turi būti viskas sutepta ir surinkta teisingai, kad veiktų šitas automatinis įtempimas ir nereiktų mums čia kažko tai reguliuoti, valyti ar ten, žodžiu, netolygų stabdymą kokį nors gauti. Kai viskas, žodžiu, sutepta, tai viskas tada puikiai ir veikia. Čia įstatom į vietas viską, suspaudžiam ir belieka įkabinti šitą dratuką, kuris gali taip lengvai nepasiduoti, bet mes pasistengsim. O, viskas. Pasaka. Realiai tai man žymiai labiau patinka, negu kad spiruoklės atskiros ten pridaryta, pridėta jų. Šiu čia sumetė viskas. Dabar sumeta mūsų fiksatorius su spiruoklėm. Bintukas šmurkšt. Šiu čia taip, čia naip. Galim pabandyti patem trosą pažiūrėti, kaip čia dirba viskas. Viskas čia puikiai. Eisim dabar pasiruošti būgną. Taigi, kadangi mūsų obojimai yra jau supresuoti, tai dabar reikia mums prieš dedant būgną sudėti šitą golį galinį. Tai kad jisai su salniku, kuris presuojasi. Tai prieš įdedant salniką reikia būtinai čia jau tepalo normaliai užvaryti. Taip pat į šitą angą irgi čia patepliot viską, kad čia riebiai būtų ir jisai tas golis riebiai savo gyventų čia. Štai kad tai, kai uždėsim salnikėlį, tai nelabai bus prieimo goliuką sutepti. Pritepsim normaliai kolių tepalo su pirščiuku. Štai kad pirštinių neturim
Jeigu šitas naudočiau, tai tas pats kaip dabar paimčiau jas ir išmeščiau idėjai iš šiukšlių dėžę, nes smė, kad pirščiuko technologija, patį goliuką irgi čia galim taip pat pralėkti. Šmurkšt. O kaip gražiai įėjau. Ir su šitu visu gėriu keliaujame ten prie mašinus. Dar tiesa, su stabdžių valikliu reiks šitą vietą nusivalyti, nes čia yra su tepalu padengta, kad nerūdytų. Ir žodžiu, dėsim būgną, žiūrėsim, kiek kaladės reikia sukelt. Tiesiog jos automatiškai susikeltų iki to lygio, bet tai gali užtrukti. Ir šiaip, žodžiu, aš mėgstu tai padaryti, kad būtų tip top viskas ten sukelta ir paskui automatiškai jos ten reguliuojasi toliau savo gyvenime. Bandom uždėti. Čiūkšt. Sudėjau lengvai, tai galim nuimti ir pakelti dar kaladės. Tiesiog čia sukam tą ratuką ir kelias į jos. Dar reikia. Jau jaučiu, kad aukštai kaladės. Truputį teks nuleisti. Kad nuleisti, čia reikia tą pumpuką fiksatorių įspausti, tada sukti. Ok. Svarbiausia tik tai taip neprisidirbti, kaip aš dabar prisidirbau, kad per standžiai užsidėjau ir dabar nelabai nulupu. Žodžiu, reiks biškai pažaist dabar, kol nuimsiu. Tai dar truputį paleidžiam ir panašu, kad bus ledas. Nustačiu šitą guolį, turėtų viskas įsicentravę labai fainai būt. Dar galim biškį patampyti už troso. Čia, kad finalė atsistotų, vis tiek reikia guolio centrinio šito. Įmetam guoliuką, prieš tai dar tepaliukų normaliai. Tirli, mirli. Murkšt. Mirli. Tada šaibutė dedasi. Toliau veržlytį. Na ir goliuką pritraukiam. Pilnai priveršim, tai mes kai uždėsim ratą. Sudėjom abiejų pusių jau būgnus. Įdėjom trosus, viską surinkom. Įtempėm trosą. Ir trosas, ką mes mėgai, kad jį reikia tik įtempti. Nereikia, kad jisai dar temptų kaladėlės papildomai. Reikia trosas, kad tikrai nekabaluotų niekur, nei čia viduje niekur, jis viskas nurankinis tiesiog jaustųsi, kad jau jaučiasi pasipriešinimas ir šiuo atveju dar reikia čia pažiūrėti, ar pats trosas įsitempęs, nes ten tas piruoklį išsiriečia taip. Na, žodžiu, tiesiog įtempėm trosą, kad jisai, kai trauksim rankinį iš karto, jau čia judintų kažką, bet kai atleistas netemptų nieko, ant jo nieks nebūtų jokio tempimo. Tada rankinį patraukius kaladėlės, vėl tas automatinis kilimas veikia. Tai, žodžiu, tiesiog važinėjant, traukant rankinį, stabdant, viskas atsistoja į vietas tiksliai. O dabar užveršim guolius, tai kad užverš guolį reikia užsimest ratą, iš rato centrą išsiimsim, kad galėtume prieit čia priveršti. Ir ratą dabar prisukam tik dviem varžtais, už tai, kad mes vis tiek nuim turėsim, kad uždėtą kaušiuką, užfiksuot veržlę, kad tai nesisuktų. O dabar mes atsidėjom vien tik dėl to, kad galėtumėm paklipint ratą. Praktiškai aukštyn žemyn, jisai tik tai jaučiasi dažniausiai, kad kliba. Jis jau ne aukštyn žemyn, o šitai varkom. Šiuo atveju nelabai net jaučiasi klibėjimo, tai gali būti, kad mes čia kažką tai pataikėm maždaug. Šiaip ar taip, bet kokiu atveju dar aš tokį dalyką darau, kad
kad atsistotų obojimas, kad žinotumėm, kad jis tikrai atsistoja iki pat galo, atsirėmė viskas ten susipresavę iki galo. Nes jeigu ne iki galo, tai nuleisim mašiną, praleiksim obojimas atsistoti vietą ir tada pasidarys laisvas guolis. Tai iš esmės dabar galim pabandyti biškį atleisti tą veržlę. Pažiūrėt, kad dabar turbūt jau jo kliba jautis ratas. Dabar dėl to obojimo, tai tiesiog sukdami ratą, veržiam tą guolį. Jeigu jaučiasi jau konkrečiai kaip į sieną atsirėmė, tai daugiau ir nesukam. O jeigu jaučiasi kaip per sviestą eina, tai sukam tol, kol atsirėmė. Jau čia dabar atsirėmė, kankamai nemažai jėgos kaip naudos, kad jį pas priverš daugiau, tai viskas reiškia, atsistoja į vietą, tai dabar leidžiam, nes čia yra per stiprus veržimas. Leidžiam, galim trinkelt biškį, kad guolis atsipalaiduotų, galim pažiūrėti, ar jisai kliba jau vėl. Dar daugiau atleidžiam. Taip. Na ir ką, dabar pirmiausia, tai užveržiam tiek, kad praktiškai tiek, kiek veržlė nusiveria svorių savo. Ir dabar atleistas, pačiai terkliai leidžiam leistis. Atsirėmėjai dar biškį galim spusti lengvai. Ir pažiūrim dabar, kaip klibėjimas. Klibėjimas jaučiasi, reiškia reikia dar paveržti. Iš riešių po biškį paveržiam. Galim prasukti. Ir pažiūrim kaip dabar. Tai dabar aš kaip ir nejaučiu jokio klibėjimo. Aiškiai viskas ok, išskyrus dar truputį paveršim. Štai kad jisai turi turėti ir lengvą įvaržą tas guolis. Tai vėlgi iš riešiukų. Realiai tai man va toks variantas patinka, šešiukų praktiškai kiek išeina. Nu čia 5 laipsnių dar pasisuku. Ir viskas, dabar nusimsim ratą, užmesim viską, sumesim kamštuką, užmesim ir viskas. Ir su šitais guoliais veržiamais, tai yra pastoviai toks dalykas, kad jos reikia paveržti viskas kiek laiko, arba bent jau patikrinti, ar nekliba ratas. Tai po kiek laiko, nežinau, po kelių šimtų kilometrų reiks patikrinti, pažiūrėti ar nekliba. Jeigu kliba, tada lygiai tokiu pačiu principu vėlgi mes priveržim. Tik tai, kad nereikia jau ten stipriai priveržti jo, kad atsistotų obojimas, nes jisai jau atsistojęs yra. Ir čia reikalinga tą daryti tik tais, kaip guolį keičiam. Na, o dabar žodžiu viskas ok. Eisim prie kito rato lygiai taip pat tą guolį priveržti. Pažiūrėsim dar kaip rankinis, kaip stabdis veikia. Gal reiks dar biškį rankinio trosą paveržti. Nu jau tas grožis tai neišpasakytas. Viskas, baigim. Čia rankinį dar pareguliavom, kad nebūtų laisvumo rankinos. Tai jau maždaug dar tiek yra antrosių laisvumų. Ir svarbiausia tai, kai tai taip tempi ir jeigu nu, atrandi tą tokį vat, tarpuką, ką padarai pačioj pradžioj. Dar prasuki ratus ir pažiūri, ar nebandau stabdytis. Dar taip patampai ir tada vėl pažiūriu, ar ratai sukasi taip pat lengvai kaip ir prieš tai. Jeigu sunkiau, tada biškį čia atleidi, padarai vos gal daugiau to laisvumų, nes esmė, kad, nu žodžiu, turi būti trosas visada įtemptas, bet, nu, ta prasme, ne tai, kad įtemptas, bet tiesiog jisai neturėti laisvumų. Ir viskas,